Šiurliukai per kojas ir yra baudžiamas pražanga, čia nėra nuošalės ir Ernestas Viliulis ir gelbti savo komandą dabar Francisco. Antanavičius smūgiuoja į vartus ir tiesi. Karbukas. Geras perdavimas ir reikia dabar smūgiuoti į vartus. Karasko. Čia smūgis į vartus ir štai taip. Kamuolį toliau nuo savo į vartų. Nuošalės nėra ir čia gali būti pavojinga dabar jau bravo. Martynui Matuzui kilo toje situacijoje. Antanavičius puikiai veikia varžovų gynybą ir pritrūksta tik sėkmingo perdavimo. Švirliuga. Laukia kamuolio Andro Švirliuga ir tuo pasinaudoja Zieras Jeseras. Dabar jis kairėje perdavimas į baudos aikštelę. Rabadanas iš eigos. Gerai, pataikė į kamuolį Rabadanas. Gediminas Mažeika nusprendžia, kad pirmajame rungtynių kėlinyje nėra verta kompensuoti laiko. Taigi po pirmųjų 45 minučių rezultatas vis dar 0-0 paskos, bet pražanga į kitą pusę. Tiesa, Utenis jau vėl su kamuoliu, Rabadanas. Karbukas reikia čia smūgiuoti ir vėl Martynas Matuzas gelbsti savo komandą. Reikalauja Utenio futbolininkai 11 metrų baudinio. Tiesa, Gediminas Mažeika rodo, kad kampinį teks Utenio futbolininkam kelti, norėtųsi pamatyti šį epizodą dar kartelį. Man irgi pirmo žvilgsnio pasirodė, kad buvo ten laikomas Jasinas Karbukas ir, na, galbūt ir, sakykime, Karasko. Jo perdavimas ten kairiau sistemė. Rabadanas. Dar vienas perdavimas, Karbukas, smūgis į vartus ir dabar Martynas Matuzas. Kaip žaidžia Sūduvos komandos vartininkas? Karolis Redukas. Puikus Karolio Kraduko perdavimas, nuo šalies nėra. Alti Formakovskis ir galima dabar mušti į vartį Andro Švirliugą ir dar viena puiki proga, kurios neišnaudoja Sūduva. Sūduvai atitenka kamuolys, Paulius Janušauskas, jo perdavimas, Alti Formakovskis muša į vartus, tiesa prieš tai. Gediminas Mažeika fiksuoja žaidimą ranka ir pradžioje jis buvo tiesiog Šiaulių futbolo akademijos auklėtinis. Taigi, patys suprantate, koks karjeros šuolis čia gali būti pavojingas, smūgis į vartus ir rikošetas. Štai toks, ta kamuolį siunčia į užribį, tiesa čia pats Sūduva. Surengia kontrataką ir Marijanas Altiparmakovskis, kokios progos neišnaudoja makedonietis. Ir tiesiog trūksta žodžių, visiškai laisvas čia buvo Marijanas Altiparmakovskis, dar kartelį. Šis epizodas ir tiesiog reikia pataikyti į vartus. Senos Utenio komandai vis tik ši komanda yra antroje turnyrinės lentelės dalyje, o Sūduva kovoja dėl aukščiausių vietų. Mirzijanas, jo perdavimas į baudos aikštelę, čia gali būti pavojinga Ernestas Viliulis. Lieka su kamuoliu kolumbietis. Karasko į kraštą. Čia Aispūnas. Jo perdavimas į baudos aikštelę ir čia gali būti pavojinga. Pablo Navas ir jį virpsta. Vėl Pablo Navas, Džonas Garcia. Vėl perdavimas į dešinę čia. Bordžo Aispūnas. Dar kartelį kabina kamuolį į baudos aikštelę ir čia muša įvartį. Utenos Utenis, Kosėra Badanas, 80 rungtynių minutę muša įvartį ir štai taip. Visa Utenio komanda, visas atsarginių žaidėjų suolas pasileidžia sveikinti savo komandos draugo ir štai taip. Sūduvos situacija dabar nelabai pavydėtina, dar kartelį šis epizodas geras, puikus, tiksliau Boržo Aispūno perdavimas ir tai yra viskas. Atsinaujinęs Utenos Utenis štai taip nukautuoja. Marijan